angst for at stille på sin Monika į kaimą išvažiuoja. Netvarė. Na, nieko. Tai tą kartą įsijungi. Ačiū, jums super. Jau čia ne tiek žiūrėsiu, o kiek... Gerai, gerai.
Yeah.
tas kur? Nu va, matai ten. Na, čia. Jis taip įpravėjo. Viską. Viską, tu tam nesu. Thank you.
Galiu greitai pakelti, jeigu ką. Nes jo greitis. Nu, ne, tai čia šansas yra. Yeah.
Thank you.
tokį pirko. Aš tai mačiau į internetą. Nelabai gal. Žinoj, kad jis labai brangus. Jo. Žiauriai brangus. Nepatariu. Thank you.
Turim šiek tiek mažą.
buvo, kurva. Thank you.
Так, тут еще сгорает, да? Thank you.
reikia. O kas? Vaita, duot reikia kabulys. Kampuliai? Ne, rašo. Matai, čia garsai, čia garsai rašinių.
tikrai. O, tai apačio nėra telefono? Ne, ne. Ne, tai garsas yra per didelis ant matų. Propelerio.
Thank you.
Thank you.
Рокай, айнам, рокай, айнам, как видишь. Rocket, Aynan, let's get this, let's see.